Klaipėdos rajono savaitė. Visos Klaipėdos rajono aktualijos ir svarbiausia informacija, kurią turi žinoti kiekvienas Klaipėdos rajono gyventojas. Ketvirtadieniais nuo 11 valandos, laidos kartojama šeštadieniais 12 valandą. Na, mes sugrįžtume paskutinį kartą šiandien dieną į Klaipėdos rajono savaitę, o joje dar viena svarbi naujiena apie tai, o Klaipėdos rajono savivaldybė pasiekė džiugi žinia dėl Gargždų daugiafunkcinio sporto centro projektų įgyvendinimo. Gauta teigiama centrinės projektų valdymo agentūros išvada dėl projektų įgyvendinimo viešoje bei privataus sektoriaus partnerystės būdu. Norint gauti išvadą, reikia parengti detalų investicijų projektą bei įrodyti, kad Klaipėdos rajonui daugiafunkcinis sporto centras reikalingas ir jis galės šį projektą įgyvendinti. Dabar per mėnesį laiko turėtų būti gauta teigiama savivaldybės kontrolieriaus išvada dėl partnerystės projekto įgyvendinimo tikslingumo, bei tarybai turi būti pateiktas sprendimo projektas dėl pritarimo įgyvendinti šį projektą viešos bei privačios partnerystės būdu. Na va, tai tokia džiugia gaida, šiandien dieną ir baigsime Klaipėdos rajono savaitės apžvalgą, pirmąją naujaisiais 2019 metais. Visiems gerų darbų jau naujaisiais metais, nuo mes ir toliau šiais metais žvalgysimės po Klaipėdos rajoną, bei kiekvieną savaitę apžvelgsime, kokie svarbiausi įvykiai vyksta Klaipėdos rajone. Klaipėdos rajono savaitė. Visos Klaipėdos rajono aktualijos ir svarbiausia informacija, kurią turi žinoti kiekvienas Klaipėdos rajono gyventojas. Ketvirtadieniais nuo 11 valandos, laidos kartojama šeštadieniais 12 valandą.